Mamy blat renowacji. Nie, przyjadę. W czerwcu, czy nie przyjadę? Przyjadę. Tak, tak? Nie, to po klasie się mam. You do.
Four stars for Taylor. Two stars for Taylor, the same price as a euro per cubic. The same price for four stars for Taylor. Kaip geras tas kodas šiandien? Nu, toks, nu, ne blogis, bet kažkaip iš šono žiūrint, tu labai jėvai atrodo. Sunku žaisti, jis labai su... Viską turi labai pataikyti, aš nieko pataikyti visą. Jo, kažkaip, nežinau, atrodo, kad neįdėjus. Jis yra įsitį, in very good manner. Nu dabar bendvejo. Ką? Bendvejo. Tas pats, kad jis ponas, kad jis